Sveiki, toliau tęsime VKL rubriką, kurioje norime jūs supažindinti su įvairių divizionų komandomis. Šį kartą įkiklyje Sadolin komanda, tai ilgamečiai elito lygos dalyviai, paskutiniu metu jėgas bandantis B divizione. Praėjusio sezono metu šis klubas turėjo didelės galimybės iškovoti B lygos medalius, tačiau paskutiniam pusfinalį nusileido Merkurijaus ekipai, nuo maču dėl 3 vietos teko pripažinti Čiančio komandos pranašumą. Komandos idėjinis vadas Rimvydas Beržonskis ilgus metus stengiasi, kad surinktų galingą ekipą ir tai jam kol kas puikiai sekasi. Šį sezoną Sadolin vėl bus tarp pretendentų laimėti B lygą, nors joje žaidžia nemažai elito diviziono komandų. Lapkričio 24 dieną Sadolin susitiko su Triumf Adler komanda ir po nerezultatyvios kovos nugalėjo ją 17 taškų skirtumu. Po vėlyvų varžybų visi žaidėjai skubėjo namo, tačiau žodžio kišenė neieškantis Sadolin treneris Algirdas Milonas sutiko papasakoti apie Sadolin komandą. Apie istoriją klubo tikrai negaliu nieko labai pasakyti, dėl to, kad čia yra mano pirmasis sezonas, aš dirbu porą mėnesių dar kartu su vyrais šitais. Po kiek žinau, tas mano atėjimas į komandą buvo susijęs su tuo, kad komanda nepavyko 4 metus iš eilės laimėti medalių, vis būdavo ketvirtyje. Tai nusprendė šiais metais truputėlį pasistiprinti su didesniu treneriu ir jie pakvietė mane į šitą komandą. Tai aš tikrai džiaugiuosi, nes vyrai yra ambicingi, man tai patinka, jie turi savo komandos branduolį, jie ten daug žaidėjų nekeičia, jie labai gerai pažįsta vienas kitą ir tas tikrai duoda tokių, sakykim, kreditų komandai, kad jie gali žaisti kaip geras branduolys komandos. Man tas patinka. O tai prieš ateinant į šitą komandą turbūt turėt kažkokių ryšių su dabartiniais žaidėjais? Kai kurios žaidėjus esu kažkada truputėlį treniravęs dar Marčiulionio krepšinio akademijoje, o šiaip tai daugumą tai pažįstu iš Vilniaus krepšinio lygų varžybų. O kalbant, jeigu apie šių metų tikslus, tai jūs vis tiek turbūt pasiekėte, nes pagaliau komanda turbūt norėjo pasiekti kažkokių aukštesnių rezultatų nei ta 4 vieta, tai ar jau buvo iškelti kaip treneriai kažkokie tikslai šiais metais? Taip ir buvo kalba tokia pačiam pirmam susitikime, kad komanda turi ambicijas laimėti kažkokius tai medalius šiais metais, pasiekti bent jau aukštesnę vietą negu buvo praėjusiais sezonais, tai buvo kalba apie tai, kad mes sieksim tikrai pačių aukščiausių tikslų abiejose lygose, tiek Vilniaus krepšinio lygoje, tiek ir Sostinės B lygoje. Ar teko artimiau pažinti žaidėjus, ar praleidžiat kažkokio laiko, turi tos vadinamos užklasinės veiklos kažkokios, ne tik varžybų metu? Deja, čia nėra profesionalus klubas ir tokių dalykų nelabai būna, bet mes stengiamės pažinti viens kitas per treniruotės, nes mes turėjome ir treniruočių tokį ciklą prieš prasidedant varžybom šitom, tai tik tai tokiu būdu. Dėl to, kad vyrai dirba savo darbus, renkasi tik tai po darbų į treniruotės ir nelabai ir turi laiko. Vis dėlto turite nuodoklis ir savo šeimom, negalite praleisti laiką kartu.